Simona Nainė, Marijampolė. Vienareikšmiškai. Tai Karolina jis... Meskino. Ne. Na taip, taip, aš suprantu, kad tu vis tiek labiau pažįstamas, labiau pažįstamas. Ne vieną Prusaitis, Agnė Kuzminskaitės vyras. Ne. Ai, nu va, čia jau yra tavo temos, modelių temos, viskas aišku, supratau, ne. Iš Marijampolės? O, geras. Na, nebūčiau pasakęs, na, aišku, akcentas daug gerai, duoda, jo, bet... kažkaip net nepagalvojau. Čia vienareikšmiškai ne, manau. Aš irgi galvoju, kad ne. Nu, nežinau, kodėl, bet... Galima, jau žinai, tipo, jeigu girdėjai, kaip žmogus kalba, tai jau galima atspėti maždaug, iš kur jis yra, bet... Vat, labai gerą užuomeną. Jo, jo, džiazu, ne. Ne, tikrai ne. Klaipėda? Nausėda. Kažkur nežinau, ar Klaipėda. Nu, bet iš to krašto kažkur tai jo prie jūros, nes kiek žinau, kad tie tiesiog gyvena ten. O, čia jau yra... Čia jo, Iglė. Aš viską žinau. Aš matau, matau. Taip, taip, čia Iglė vienareikšmiškai. Mariukas tai tikrai ne. Ne. Aš galvoju, tikrai ne bus Marius. Irgi ne. Aš galvoju, buvo apie jį filmas per LRT. Aš nemačiau. Ir užstrigo ten, ir jo tėvai daug kalbėjo. Tai iš kur? Aš sakau ne. Nu tikrai ne, tikrai ne iš Marijampolės, galiu vienareišmiškai tai šitą pasakyti, bet nepasakysiu tiksliai iš kur, bet žinau, kad buvo filmas apie jį. Tai jeigu tu žiūri filmą, atsimink. Ne, tai Songaila dairis. Songaila, Kaunas. Kaunietis. Ne? Ne Kaunietis. Nu, aš nežinau, aš pasakysiu, kad ne, bet iš kur tai aš galvoju Kaunietis, bet pasirodo turbūt, kad ne. Pasirodo ne Kaunietis, jeigu ne Kaunietis, tai... Aš sakau ne. O aš gal sakau taip. Marijampolė netoli, žinai, Kaunas. Žinai, kad Kaune gyvena nereiškia, kad iš Kauno. O, labas rytas Lietuva. Akcentas įdomus. 100% taip. Manau, bent jau. Čia... Akcentas. Nu, vėl... Labas rytas Lietuva. Labas rytas Lietuva. Vardų pavardžių net nereikia. Vien iš akcentas sakysiu gal, kad tai. Fiodor Černych. O, čia yra Marijampolė. Marijampolė. Gali kelti. Nu, pasitikiu tavim. Geležinkelio stotis. Ne. Ai, geležinkelio, ne. Va dabar... Perskaitė, ne? Va dabar prisiminiu vietą ir geležinkelio stotis. Bet aš iš karto, nes mačiau Google'į nuotrauką šitą. Kur tu sakai perskaičiu? Nu ką, žinau, gal tam važiam vaidytėm, ten yra. Ne, čia 11 parašyta tiesiog. Žinoma, tas surega. Ne, ten... Čia bus Vilnius. Vilnius čia. Tai šalia parko. Prie Bernardino parko. Kaip bažnyčia... Aš žinau, aš ten buvau kaip krikštyje. Nu, realiai tai tu turėtum žinot. Čia jau tikrai klausimas ne man. Nu, bet aš ištraku. Nesvarbu, nu, bet Vilnius... Nu, tau, bet mes žinom, kad tai čia ne Marijampolė. Ir kad šalia Bernardinų sodų. Ta tiksliai žinom. Taip gražu. Aha. Kaip gražu. Man sakė, kad... Bet čia labiau... Pagal tą. Bet aš žinai, ką pasakysiu, aš spėsiu, kad čia yra... Čia ne Kauna? Čia, nežinau. Ar čia šešupė? Ne. Gali būti šešupė? Ką, tai ir nieks nieko nesakys, ar gali ir negali, tu spėk. Nežinau. Aš galvoju, kad tai bus... Čia taip gražu. Nu, aš sakau, kad gražu yra ir Marijampolė. Tvarkoj. Pritariu tavo nuomonį. Na, bet ir Marijampolė gražu. Net nebūtų pasakyti, aš Utenoj nesu buvęs, galiu sakyti. Čia bus Marijampolė. Čia Marijampolė, čia centras jau. Pats centras jau. Tikrai nepačiau pasakęs, kas sinagogas, bet... Ne, tik kad Marijampolė jau matyta. Bet tiesiog išvaizdo kažkas. Čia net neįsivaizduoja, jeigu čia buvo Panevėžys, čia bus Marijampolė. Logika paprasta. Net nežinau, kokia čia vieta ir net nesu turbūt buvęs, bet galbūt reikės apsilankyti. Nu, ja. Tikrai ne, nes čia Panevėžio stadionas. Abiejų išbandytas. Yra mušta įvarčių. Yra mušta ir iš prasileista. Viską yra buvę, taip, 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 čia vienareikšmiškai.